Labas, mano vardas Audrius ir aš norėčiau pasidalinti savo įspūdžiais iš Ievos Žigonės organizuotos stovyklos. Ievą aš pradėjau sekti maždaug prieš metus laiko, atradęs jos YouTube video kanalą. Vėliau aš sudalyvavau keletoje jos organizuotų online mokymų ir vienas stipriausių buvo 8 savaičių kursas. Tačiau stovykla tai tikrai pranoko mano lūkesčius. Ir pirmiausia dėl to, kad online mokymuose yra galimybė atitrūkti nuo to viso bėgimo, nuo skubėjimo ir skirti keletą valandų per dieną būtent tobulėjimui. Tačiau galimybė išvažiuoti už miesto, tiesiog į gamtą ir ten praleisti keletą dienų, grinai tobulėjant, grinai dalyvaujant Ievos vedamose praktikose, tai yra labai stiprus patyrimas. Nes man asmeniškai Ievos kursai kuo patiko, kuriuose aš dalyvavau, tai to, kad Ieva taiko minimaliai teorijos tiek, kiek reikia. Ir jos mokymuose labai yra daug praktikos. Tai yra galimybės pačiam išgyventi, pačiam patirti ir susitikti su tais vidiniais iššūkiais. Nes kiek aš įsitikinau iš Ievos organizuoto online mokymų, tai kas mane labiausiai būtent vertė jaustis blogai, tai yra mano paties emocijos, mano paties tam tikri iššūkiai, tam tikros baimės, ar įvairios situacijos, ar net pavadinkim tam tikros traumos, kurios ir įtakojo būtent mano būseną. Ir kai aš tai supratau, pradėjau taip pat suvokti, kad metai laiko, keletą iš tikrųjų, kuomet aš anksčiau dar iki atrandant Ievos kursus ir Ievos YouTube kanalą, tai buvo tai, kad aš labiau logiškai, aš gilinau savo žinias, tačiau problema buvo ta, kad tai nekeitė mano nuotaikos, mano emocinės būsenos, o tai bent man tai yra vienas svarbiausių iš tikrųjų kaip ir dalykų ir tai yra kaip pamatas, nes su savimi, su savo nuotaika, emocinė būsena, tai tiek aš, tiek kiekvienas iš mūsų esame nuolatos. Ir galimybė pabūti keletą dienų gamtoje, atitrūkti, kaip minėjau, nuo to bėgimo ir pasinerti į praktikas, suteikė labai daug, pavadinčiau tokio kaip kokybinio svorio, kuris leidžia visiškai kitaip pradėti rytą, dienos eigoje jausti daug daugiau džiaugsmo, nusiraminimo, galimybės atsispirti įvairiausiams iš išorės ateinančiams dirgikliams, kurie anksčiau mane kaip ir veikdavo ir aš reaguodavau daug stipriau. O dabar po Ievos stovyklos aš jaučiu daug daugiau, pirmiausia, tokio vidinio džiaugsmo, nusiraminimo ir kartu tokios vidinės tiesos pajautimo, kad kur yra, pavadinkim, situacijos įvairiausi aspektai ir kaip ją įvertinti. Pavyzdžiui, kažkas yra nepatenkintas, arba kažkas išsako nuomonę, tarkim, man, arba aš pats galbūt save kritikuoju ar vertinu. Ir būtent po stovyklos tai atėjo daug gilesnis žinojimas ir suvokimas, kad pirmiausia, kaip svarbu yra priimti save ir lygiai taip pat svarbu yra susitikti su tom nustumtom emocijom, kurios yra susijusios su kaltės, baimės, gėdos įvairiausiom mūsų patirtim ir galimybė sudalyvauti tokioje stovykloje ir leido man bent išlaisvinti tas situacijos, kurios veikia mane. Ir aš iš Ievos kursų jau tai suvokiau ir turėjau galimybę online kursų metu
transformuoti tas būsenas, tuos pajautimus vidinius, bet stovykla tai ir galimybė ten visiškai pasinerti kartu su kitais dalyviais, būtent į praktikas, Ievos vedamas praktikas, kurias jinai taikė labai profesionaliai kiekvienam dalyviui, parinkdama būtent kas tuo metu jam buvo aktualiausia, būtent susidūrus su iššūkiais. Ir lygiai taip pat ir mano atveju. Ievos praktikos, Ievos metodai ir galimybė man transformuoti būtent mano vidinės emocijas ir įvairiausias situacijas, kurios veikia mane ir kurios įtakoja mano gyvenimo kokybę, na tai galiausiai leido padėti tašką daugeliui tų dalykų, kurie ar man žinant, ar nežinant, jie vis tiek, aš net nebejoju, kad jie veikia mano būtent emocinį foną, mano nuotaiką. Tad jeigu tu jauti taip pat, kad tave traukia būtent susitikimas su savimi, arba domina tokios temos, arba jauti, kad šis video tau rezonuoja ir jauti, kad taip pat norėtum patirti daugiau drąsos gyvenime, daugiau pasitikėjimo savim, tiesiog tokio džiaugsmo, kad tiesiog nieko nereikia, o tu gali būti patenkintas savimi, gali priimti save, nebekritikuoti ir daug paprasčiau reaguoti į daugelį situacijų, jeigu visi šie klausimai arba dar kažkokie vidiniai dalykai tau yra artimi ir būtent jauti, kad tai galėtų būti tai kviečiu tave sudalyvauti Ievos organizuojamoje stovykloje, nes iš tikrųjų, kiekgi mes galėtumėm įkainoti savo vidinę nuotaiką, vidinį pojūtį, galimybę iš tikrųjų džiaugtis gyvenimu. Aš manau, tai yra neįkainoma.